Labas rytas visiems. Super orelis. Viskas gražu. Ir šiandien važiuojam toliau. Taip, tai dviratukas pakrautas. Liko kėdai, laptopėlis. Ir ką apsirengti. Ir muiliukas. Tai dabar galvoju, čia greit pūkštelsiu, kad švarus atvažiuoti į Kenį, į Kemi miestelį. Jis toks gal populiaresnis, bet apie tai vėliau. Ir bandom čia nuogas, bandysiu maudytis prieš šitą laviną mašiną. Bet who cares? Ne, šiltas. Bet dar prieš išvažiuojant iš tos teritorijos, tai pamačiau, kad šiandien visgi šitas kioskelis, kur šalia aš netoriu Joną Kovo, jisai dirba. Tik tai jis vėliau dirba. Tai aš esu stojau ir realiai apsimėčiau, pabaigiau beveik video daryti, baigė rendinti, baigė telefoną susikrauti, tenais viskas kraunasi. Ir tuo pačiu aš pusiau pietauju, tai pagalvoju, čia visai sutaupau laiko, negu man blaškytis po Kemi miestelį. Tai šiandien aš pro jį važiuoju, nes aš dabar esu Simo miestelį, čiučiut arčiau. Čia kur miegojau to liepto. Tai pagalvojau, šiaip buvo planas toksai, kad aš dabar važiuoju iki Kemi miestelio. Ten pavalgau, tuo pačiu pabaigiu video, įkeliu. Bet man čionais viskas daug greičiau gavosi čionais. Tai aš Kemi miestelį tik atvažiuosiu, apsidarysiu, pafilmuosiu. Ir toliau šaunu į šiaurę. Šiaip nervino tas, kad Google Maps įrodė važiuoti E-7 raudonu keliu, bet žiūrė, čia šalia eina 926 kelias. Tai jisai tikrai, ta prasme, neužkrautas ir ramiai aš jį pravažiuosiu. Ir šiandien davažiuosiu iki Tervolos. Jo, neapsikraunu, apie 7 kilų kažkas tokio. Tai taip ramiau šiandien. O po to dar šiauriau. Į begalybę. Tai tokia šiandien dienelė, visai gal produktyvi, galima sakyti. Ir žinoma, prie maisto turiu ir saldaus guminukų. Kuosna beveik kaip mano. Kaip ir minėjau vienam video, kad mano arkliai tai yra, nežinau, kažkokia vieni fainiausi gyvūnų. Visą laiką man pakelia nuotaiką, ypač kelionėse, kai va taip va pravažiuoju kažkur laukuose, tai visą laiką sustoju paglostyti. Vainiau už visus šunis ir panašiai man, žinau, arkliai tas top gyvūnas, turbūt, iš tokių gal pusiau naminių gyvūnų, bet šiaip aš labiau mėgėjęs laukinių gyvūnų. Po 27 km atvykau į miestelį, kur plačios gatvės ir nėra mašinų, tai Kemi miestelis, uostamestis, galima ir tai vadinti, įkurtas kaip uostamestis rašo.
Ir čia mano tokia plus minus tarpinė stotelė. Ir galima teikti, kad tai paskutinis miestelis prie Baltijos jūros. Nes po to Baltijos jūra bus tik tais Danijoje, tai labai negreitai. Kas dar įdomu apie Kemi miestelį, Uostamiestį, kad čia yra vienintelė Europoje chromo gamyba. Gavyba, jo, čia išgauna chromo. Vienintelė, tai visai įdomu ir prašė išvystytas popieriaus pramonė. O daugiau, tai manau, eisiu pavalgyti. Būtų dar įdomu paguglinti, nes taip pat rašė, kad čia, na, šitą miestelį yra deimantų galerija. Būtų įdomu pasižiūrėti. Ir jo, smagu Uostamiestį, tai dar ne per didžiausias vėjas. Saulutė taip pat smagi. Visą laiką prie vandens smagu. Tai čia ir sustojau, tai kavinukiai, kur buvo už manęs. Jo. Smagu, tenais įstiklinta. Tai nėra jokio vėjuko, šilta, gera. Nes visgi jau, kai šiauriau dabar važiuoju, tai jau jaučiasi tas toks atšiauresnis vėjas. Nors pati oro temperatūra atrodo nebloga, kaip ir gera, bet tas vėjas toksai nėra malonus. Ir kuo šiauriau bus, tuo daugiau to vėjo. Nes kai šnekėjom su velofanu, jisai sakė, kad kai jisai praeitais metais pravažiavo North Cape 4000 km per kiek ten 19 dienų atrodo, lenktynės, tai sakė paskutinius kilometrus. Thank you. Tai paskutinius kilometrus tenais žmonės, ta prasme, dalyviai tiesiog stūmėsi dviratį, nes buvo tiek žiaurus vėjas. O ten dviračiai svėrė po 15 kg ir jau stūmėsi. Tai aš nežinau, kaip man ten bus su bagažu. Tai visgi užsisakiau, aš užsisakiau lašišos su muštiniu. Kas irgi yra gerai. Tai dabar pavalgau. Ar pavyks prasilenkti su tuo prieki esančiu debesėliu? Nežinau. Nežinau ir... Nu, tikėkimės geriausio. Aš kaip visą laiką optimistiško mintim. Būtų smagu dar ir šiandien prastumti be lietučio. Bet čia jau kaip Dzeusas pasakys. Nu, panašu, kad mes tuo dabar debesėliu lenktyniaujam. Lygiai grečiai varom. Šonas į šoną. Aišku, jis čia truputį į priekį dar griebė, tai nežinau, kaip čia man seksis. Ar jis mane užklups, ar spėsiu aš atlėkti man iki pervolos, iki mano mėgojimo vietos 35 km. Na tai pusantros valandėlės. O kaip čia tas debesėlis judės? Gal čia, žinoma, dar labai daug turi įtakos, nes būna, kad kai saulė leidžiasi, tai debesis juodesnė atrodo. Gal ir tas dar faktorius šiandien žaidžia, bet visgi reikia vertinti, kad galės ir tikrai lyti. Bet dar pas mane saulutė. Kiek jinai bus, žiūrėsim. Taip, kad sekite naujienas. Su jumis buvo Aurimas Šulyje. Va, ten puikiai matosi, kaip lyja, tiesiog eina tokie dryžiai žemyn. O čionais dar nelabai. Ir toks tai yra tarpelis. Mano tuneliukas, ten neaišku ar lyja. Bet čionais duoda kaip reikalas. Ir čia pabaiga. Čia ateina. Ir ten pabaiga. Tai man reikia prieš šitą tuneliuką pralysti. Ar man pavyks? Pusvalandų ko bėgės, sužinosim. Žinot tą filmą Twister, Tornadas? Tai grinai jaučiuosi kaip ir jį. Ten reikia bėgti nuo tornado. Go, go, go! Ir tos daržinės, tie gyvuliai čia, laukai, grinai. Trūksta tik tai sviesulo. Nu, aišku, vietoj sviesulo debesis lietaus. Bet tokia įtempta atmosfera. Paeis ar ne? Išgyvens ar ne? Let's go. Beje, mano viena iš svajonių yra gyvai pamatyti tornadą. Jau lyja.
Gerai, baigiu filmavimą, išspaudžiu gazą. Net nespėjau nufilmuoti, bet dėja pralaimėjau prieš Zeusą. Ir realiai pusę nemaloniai mane sulijo. Per vėlai sustojau, blemba, čia turnius. Jau kai pradėjo stipriai kalti, nu jau porą sekundžių prieš tai pradėjau pakuotis savo saulės panelės, bam, kai pradėjo kalti, užsidėjau striukę, kelnes nelenda, kol apsimaušlinau, pusę sulijau, blemba, čia kol daiktus, reikėjo tą saulės panelę supakuotą nelenda, taip gražiai. Reikėjo daiktus perdėti, dar tuo sulyjo. Eina savo. Tikiuosi niekas kiaurai nepermirko ir visa elektronika veiks. Blemba, blemba. Ir turnius, ir mačiau toli tos debesis, galėjau ramiai apsirengti, viską nusipakuoti ir ramiai tą lietų įvažiuoti. Tai ne, reikia laukti ir bandyti praslysti. Pamoka į ateitį, nes tokių pamokų bus daroji daug. Kad ramiai susipakuoti prieš tai, apsirengti. Vis tiek jau tokio oro vakare nelabai ir krauna tą saulės panelį. Tai bet kokiu atveju galiu ramiai pakuotis. Gerai. Apstoja lyti, važiuojam toliau. Jau 1500 km ir plus. Judam. Super, super. Tai vis toksai atskaitos taškas, tai biškį reikia gal duot gazo ir pradžiūti visus rūbus. Gaila, kad čia taip užsivėlinau apsirengti. Užpjoviau grybą. Bet aš manau, gal dar porą valandėlių prasigėdrins ir spėsiu viską ant žalytės įsidžiavinti. Vilka mini, vilkas čia, saulė lenda, bet lietus dar truputį neapstoja ir privažiavau užtvanką, gan įdomi. Čia žiauri aukštas lygis vandens, o čia velniškai žemas. Tai įdomu pasižiūrėti, kaip čia veikia. Aha, ten bėga vanduo. Ten bus išleidimas. Aišku, geriau būtų iš tenais kažkur stovėti nufilmuoti, bet ten visur aptverta. Čia tas pats turbūt. Ir vaivau rakštį. Termolo, pagaliau, po lietaus, saulės, arklių ir visą kitą pasiekiau savo miestelį, kur manau rasiu kur pernakvoti. Tiesą sakant, nusižiūrėjau vietą prie tilto, vėl kažkodėl, tiesą sakant, ten buvo visai neblogas spotas, tai važiuoju jį apžiūrėti, ačiū Dievui saulė bent yra. Nu va, susiradau puikų spotą. Šalia tilto, truputį tokesnė negu nuo to, kur susiradau per Google Maps'us. Ir čia nežalytės radau, tai dabar truputį džiovinuosi ką per liūtį, netyčia sušlapinau. Bet kiek protestavau, viskas normaliai veikia, tiesiog biškiai daugiau drėgmės gavo. Tai laimė yra saulutės, čia viskas tuoj pakankamai per valandėlę dvi pasičiškins, nes saulė taip dar laikysis iki kokias 11 vakaro. Įsijungiu termocelį, nes odu, manau, nežinau, kiek per kamerą matosi, bet jų normaliai. Tai žodžiu, visai gražus spotas, smėliukas, vandenukas, lafa ir ta bažnyčia ten tolumo šviečia. Aš kai taip žiūriu į tą vandenį, vis prisimenu Nemuno, kaip juo plaukiu ir taip vis nostalgija ateina, kad lemočiai vėl norėčiau normaliai pariklūti. Žiauriai smagu buvo Nemuno irklūti, tai jeigu kas nors norėtų Nemuno pariklūti, rašykit, galėsiu duoti patarimų, ko imti, ko neimti. Net yra persirengimo kabinos, ten yra tualetas, yra ir konteineriukas šiukšlių, tai čia toks kaip ir paplūdimys, bet kadangi po lietaus, o suomių čia vienetai, tai manau galima tikėtis, kad čia niekas neteis. Velkiauja vyrai, ten irgi vaikai žvejoja. Su dviratukas atvažiavę. Nu va, praėjo 10 minučių. Ir tik tais vienas kitas uodas atskrenda.
Čia mocelius veikia. Tada, kai sakiau, kad gal jisai nelabai veikia, pasirodo, buvo baiginėjus jau dujos. Tai matomai mažesnė lepsnelė buvo ir jau taip jisai nebegaravo stipriai. Tiek karščio nesuteikė. Bet dabar net girdisi. Taip kad gerai visai veikia. Aplinkui beveik neliko odų. Vienas kitas, sakau, tik atskrenda. Tai dabar galvoju, suvalgysiu, turiu vištieno skardinę. Broileris vandenį tipo. Buvo ir aliejai. Bet galvoju, reikia imti vandenį.